Šiandien puikia diena ir aš norėčiau, kad mes visi pasveikintumėm visas mamas bažnyčioje ir garsiai jom paplotumėm. Mamytės, jūs dabar garbės vietose pasilikit sėdėti, mes atsistosim ir jum paplosim. Didelė dovana turėti mamą ir patirti motinos meilę. Jūs esat labai ypatingas ir, žinot, vyrams Dievas duoda vienas naštas, motinoms duoda kitas naštas. Kiek aš suprantu, motina visada yra motina. Kai vaikui 70, motina vis tiek jam yra motina. Ir tai yra kažkas labai labai ypatinga. Aš labai norėčiau už jūs pasimelsti ir paprašysiu visų kitų tiesiog iš viso širdies prisijungti prie šios maldos už visas mamas, gerai? Dangiškas tėve, mes esame labai dėkingi už motinos dovaną, už tai, kad tu viešpatie įdėjai dalį savęs į kiekvieną mamą, įdėjai savo rūpestį, savo švelnumą. Tai, ko mes negautumėm niekur kitur, viešpatė, mes tavo vardu laiminam visas mamas ir dėkojam ir joms, ir tau už tai, kad patyrėm gerumą iš jų. Viešpatė, mes meldžiame, kad mamos būtų pilnas tavo vilties, kad jos neštų savo naštas kartu su tavimi. Meldžiame už jaunas mamas, kurios eina per tuos pirmuosius žingsnius, rūpindamus savo mažyliais. Viešpatė, meldžiam, kad tu padėtum joms matyti prasmę, koks nuostabus pašaukimas yra būti motina. Meldžiame viešpatė už mamas, kurios užaugina vaikus ir kurių vaikai jau išsikrausta iš namų ir jos vėl yra kitame etape. Viešpatė, duok joms malonės prisitaikyti prie tų pokyčių. Duok malonės viešpatė. Toliau melsis palaikyti savo vaikus. Sustiprink viešpatė visas mamas, kad tavo gailestingumas ir malonė ir ramybė būna su jumis visomis. Mes prašom to mūsų viešpatės Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Fantastinė diena jums, mamas. Ar ne? Šiandien buvo šilta. Aš išėjau šiandien pro duris 11 laipsnių šilumos. O kaip šaunu, pagaliau pavasaris. Mes tęsim pamokslų seriją, kuri vadinasi tavo tikrasis aš. Ir mes kalbam apie tai, kaip mums pažinti savo tikrąjį aš. Kaip mums būti toje dvasinėje kelionėje, kurioje viešpats mus veda ir niekame neužstrigti. Kad mes neliktumėm kūdikiai, neliktumėm vaikai, tiesiog nesubrendę, visada neišlaikantis to paties egzamino pirmoje klasėje. Kad mes eitumėm vis tolyn ir eitumėm gilyn į Dievo pažinimą. Ir kelionės galutinis tikslas yra būti perkeistų Dievo meilę. Pažinti Dievą ir būti pačiam perkeistų. Tai yra didi kelionė. Ir kaip krikščionis visuomet turėtum būti nusiteikęs, mokytis, aukti, judėti prieki ir niekad nesustoti. Tavo tikrosios atostogos bus 3 dienas po mirties. O tada galėsi ilsėtis. Jau kai bus praėjęs prisikėlimo pavojus. Ir tu būsi su viešpačiu, tada galėsi ilsėtis. Bet kol esam čia žemeliai, mes judam po truputį į priekį. Ir žinot, mes toj kelionėj susidurėm su tam tikrais etapais ir šiandien aš noriu kalbėti jums apie perėjimą per sieną, per tokią vieną ribą dvasinėj kelionėj, kuri daugeliu žmonių yra lemtinga ir kartais yra niekada neperžengta.
Tai yra vieta, kur žmonės dažnai ir užstringa šitoj vietoj ir nebegali judėti toliau, nebegali eiti prieki toliau. Ir tie etapai, per kuriuos mes einam mūsų tikėjime, kartais mes juos atpažįstam, o galbūt šiandien pirmą kartą girdės apie tai. Ir visi mes esam skirtingose vietose savo tikėjimo kelionėje. Ir aš tikiuosi, kad tu pamatysi, kur esi ir galėsi judėti priekį. Bet tie gyvenimo tokie sunkumai arba ta siena, apie kurią mes kalbėsime, jinai pastoviai kartojasi. Jinai ištinka mus ne tik vieną kartą, bet gali ateiti vėl ir vėl gyvenime, kur mes turim žengti dar gilesnį žingsnį į kitą tikėjimo etapą. Ir kas iš jūsų nežinote, mes šitą pamokslų seriją paremėm Peterio Skesero knygos motyvais. Arba pagal jo knygą einam ir studijuojam tą knygą, kuri vadinasi Emociškai brandus dvasingumas. Aš noriu, kad jūs dabar pažiūrėtumėt į tuos tikėjimo etapus, apie kuriuos jisai kalba. Štai yra toks blynas ir visas gyvenimas, galima būtų pasakyti, prasideda to pirmuoju etapu, kada žmogus kažkada tai savo gyvenime suvokė, kad egzistuoja Dievas, kuris gali keisti žmogų, kuris yra be pradžios ir be pabaigos, kuris yra amžinybėje. Mes dar kartais vadinam tai atsivertimu, įtikėjimu. Tai yra tie pirmieji žingsniai, kada žmogus tarsi praregi ir sako, aš buvau gal agnostikas ar ateistas, aš tikėjau daugybę kitų dalykų, bet niekada nebuvau patyręs, išgyvenęs ir suvokęs Dievo. Ir tas praregėjimas yra pirmasis etapas. Jisai gali ištikti žmogui vaikystėje, paauglystėje ar brandžiam gyvenime. Ir paskui, kas dažniausiai prasideda, ateina alkis. Vienas iš požymių, kad tu esi krikščionis, ateina alkis skaityti Dievo žodį. Melstis, bendrauti su Dievu, taip pat būti su kitais tikinčiaisiais. Jeigu anksčiau bažnyčia atrodė kaip koks šaltas pastatas ir ten neaišku, ką ten daro, kas ten vyksta, tokia truputį net baimė, nes yra kažkas nežinoma, tai įtikėjus žmogui ateina noras būti bažnyčiai, bendrauti. Ir prasideda mokinystės etapas. Žmogus pradeda skaityti knygas, domėtis, pas jį atsiranda krūva klausimų. Ir jis uždavinėja klausimus. Taigi tai yra mokinystė, mokymasis. Ir trečias etapas, iš tos mokinystės dažnai kyla noras kažką daryti, pasitarnauti. Sekti Jėzumi ir pradėti vykdyti kažkokią veiklą, kažką daryti. Padėti vargšams, tarnauti bažnyčioje, tiesiog kažkokiu būdu. Atrasti savo dovaną, savo kelią ir prisidėti prie to, ką Dievas daro. Ir tai yra fantastinis toks patyrimas. Žmogus yra labai aktyvus. Bet štai kur problema. Kad dažnai būna žmogus savo tikėjimo kelionėje čia atsiduria ties tokia siena. Jisai daug tarnauja, daug veiklos mato savo gyvenime, bet jisai nepereina per sieną, kuri yra savo valdžios, kontrolės, savo didybės atidavimas Dievui ir tapimas labai labai mažu. Tai yra vieta, kur žmogus pradeda judėti į vidų. Ta siena, jinai yra tokia sudėtinga daugelį žmonių, nes tu prieini prie jos ir galvoji, jeigu aš dabar pradėsiu žvelgti vidų į visą skausmą, pradėsiu tikrai analizuoti, kodėl aš esu toks grubus, kodėl esu toks įžeidus, net laidus, kodėl man neišeina nusikratyti pavydo, kodėl aš niekaip neatsikratau savo priklausomybę ir bandau tai padengti savo tikėjimu arba kažkokia didžia krikščioniška veikla. Kodėl, kai aš užsiimu krikščionišką veiklą, man nori sėkmės, pripažinimo ir matomumo? Kodėl tie dalykai yra tokie svarbus man? Bet kai ateini kitos sienos, kitos ribos, tolimesnė kelionė,
Dažnai pa žmonės įvyksta, kai jie išgyvena kažkokią rimtą krizę. Kartais tai būna gilus nusivylimas savo draugais, bažnyčia. Tai yra vieta, kai Dievo artumas, netgi tas buvimas Dievo pasitraukia ir tu nebeturi jokių jausmų. Ir atrodo, kad Dievas apleido tave. Yra gilus tuštumo jausmas. Kartais žmogus atsiduria tokioje vietoje, išgirdęs kažkokią nepalankę diagnozę, kartais praradęs vaiką arba praradęs savo santoką. Žodžiu, tos sienos jos yra labai skausmingos. Ir tolimesnis etapas yra judėjimas vidun, ta kelionė vidun, kada žmogus atiduoda visas savo teises, kada iš tiesų savo širdį labai giliai, labai nuoširdžiai, jis pasako savo ir Dievui, tebūnie tėve tavo valia, ne mano valia. Tai yra pakankamai sunku pripažinti Dievo valdžią ir pasakyti, tebūnie tavo valia, kokia ji bebūtų. Net jeigu šitam keliui bus netektis ir sunkumai, pajuoka ir kiti dalykai, aš vis tiek noriu sekti tavimi. Čia prasideda tokia gili kelionė vidun. Tai, ką mes dabar darom, apie ką mes kalbam, ir yra bandymas ištirti save, atpažinti save. Kai žmogus pereina tą kelionę vidun, kai atsižada savęs, ir išgyvena kryžių, tą mirtį prie kryžiaus, ką ir Jėzus turėjo per Getsemanę sodą ir paskui mirtį ant kryžiaus išgyventi, netgi Dievo apleistumą, kai jisai šaukė, mano Dieve, kodėl mane apleidai. Kai perini per tai ir paskui randi vėl Dievo artumą, ateina toks gilus ramybės jausmas. Ir tai yra kitas etapas, kada jau noris vėl tarnauti, noris kažką daryti. Bet tas tarnavimas jau yra kitokio pobūdžio. Žmonių kritika ir liaupsės nebeveikia tavęs. Tu esi, kas esi ir žinai, kas esi. Ir tu nori būti ištikimas viešpačiui. Nebebandai įtikti žmonėms. Ateina toks tarnavimas iš gilios ramybės ir gilaus vidinio pasitenkinimo. Tu esi labai atviras kitiems. Gali klausytis jų. Mylėti juos, būti labai lankstus ir būti labai pažeidžiamas, bet nebijai to pažeidžiamumo, nes jauties labai saugus, nes esi jau perėjęs per mirtį ir žinai, kad po mirties ateina prisikėlimas. Tu nebevadovaujasi gynybą, tau nebereikia kovoti už save, apginti save visais įmanomais būdais. Kodėl tas žmogus taip apie mane galvoja, arba kitaip, aš būtinai turiu įrodyti jam, kad jis taip negalvotų apie mane. Tie dalykai visi yra sudegę. Ir tu eini jau į tokį kelionę išorę, kuri kyla iš gilaus tokio pasitenkinimo. Ir pabaiga tos kelionės iš esmės yra tikras pakeitimas Dievo meilė, kada Dievo meilė yra tau brangiausia, jinai yra artima. Ir nedaugelis žmonių iki ten nukeliauja. Kai pradedi matyti Dievo meilę gamtoje, kai išmokti džiaugtis verkiančių vaikų ir besijuokiančių vaikų, išmokti džiaugtis, kai matai ugnį, kai matai šviesą, kai matai kitą sutiktą žmogų. O čia yra ta Dievo meilė liejas per tave. Tu žinai, kad esi mylimas. Nežiūrint visų sužeidimų iš praeities, jauti kaip Dievo meilė tave apgaubė ir tu esi visiškai saugus. Tai yra palaimintos kelionės pabaiga. Bet labai svarbu suprasti, nors mes labai linkę esame tokį linijinį mąstymą ir čia viskas, matote, išdėstėte, ar ne? Vienas etapas seka paskui kitą. Iš tiesų vienas etapas pagimdo kitą. Tu negali iš pirmo etapo nušokti penktą. Tau niekada tai neišeis. Tai yra progresas. Ir žmogus, kuris neišlaiko egzamino, jo nieks neperkelia į kitą klasę. Jisai negali tęsti savo mokslo. Jisai lieka užstrigęs ten, kur yra. Ir kai kurie žmonės tai sieną lieka užstrigę. Jie toliau kovoja už save, jie niekaip negali
priimti pažeminimo, jie negali atiduoti tos kontrolės, to savo gyvenimo valdymo. Ir jie visą laiką atsiduria toje pačioje vietoje. Vėl kažkoks konfliktas, vėl nauji santykiai, vėl kažkur pats atsiena ir vėl judėti toliau negali. Negali pripažinti, kad esi tikrai niekingas, sudužęs ir gali būti naudojamas tik iš Dievo malonės. Kad jis suvokė, kad tau Dievo gailestingumo reikia kaip oro. Kad jei ne Dievo malonė, tu būtum nuodėmingas ir baisesnis už bet ką, šalia stovinti. Ir čia gali užstrikti ir užstrikti ir užstrikti. Mes kalbam apie tai, kaip pereiti dabar per tą sieną, kaip pasileisiu į tą kelionę vidur. Nes kai kurie iš jūsų aktyviai tarnavo, tai ne vienus metus. Ir kai jums pablogėja, kai kažkas yra blogai, jūs galvojat, kad atsakymas yra dar daugiau tarnauti. Arba dar daugiau knygų skaityti. Bet nesileidžiat į tą vienumą, kur galėtume tiesiog būti vieni, tyloj, su viešpačiu. Ilsėtis jame, atiduoti viską. Net atsisakyk savo veiklos. Ir vėl užstringi. Šventas kryžiaus Jonas, kuris gyveno prieš daugiau nei 500 metų, parašė tokią knygą Tamsi sielos naktis. Ir joje skirsto žmonės irgi panašiai tik į tris etapus. Jisai vardina žmonės, kad yra pradedantieji, kurie tik pasileido į kelionę. Jiems dar visi pokyčiai, jie tokie lėti, kažkas išoriškai labai greitai pasikeitė, bet paskui judėjimas yra lėtas, paskui yra jau kitas etapas, kur žmonės yra, kaip pereina, padaro pažangą, yra vadinami pažangiaisiais, o paskutinis etapas, kur yra ta meilė, nepriekaištingaisiais. Žmonės, kurie tikrai yra atlaidus, yra malonus ir tu matai juose tą šventumo kvapą. Bet Jonas jisai aprašo kelis dalykus, kurių žmogui reikia atsisakyti. Norint eiti per sieną, jis išvardina keletą dalykų. Viena tai puikybė. Puikybė, jos apimti žmonės linkia smerkti kitus, būti nepakantus jų trūkumams, itin išrankiai renkasi, kas gali jos mokyti. Tai yra žmogus, kuris yra apimtas puikybės ir jis yra dar pirmuosiuose tose etapuose. Bet norint pereiti per tą sieną, tu turi atsikratyti puikybės, nustoti teisti. Godulys yra kitas dalykas, žmonės būnant nepatenkinti Dievo jiems duotų dvasingumu. Jiems niekada negana mokytis, jie nuolat skaito daugybę knygų, užuot ugdėsi dvasinį neturtą ir vidinį gyvenimą. Jie eina nuo knygos prie knygos ir jie cituoja knygas ir visus kitus nori pamokyti, vis nepasitenkinę to, ką jie turi. Ir savo vidinės pokyčių net nemato. Mėgavimasis arba tokia prabangos suvokimas. Štai ko žmogus irgi turi atsisakyti. Žmonėms maloniau mėgautis dvasiniais Dievo teikiamais palaiminimais negu pačiu Dievu. Ir tai irgi didelis pagundimas. Aš noriu išgyventi Dievo artumą, aš noriu išgyventi Dievo stebuklą, aš noriu pamatyti atsakytą maldą. Tie dalykai tam žmogui yra svarbesni negu pats Dievas. Negu Dievo valia, ką Dievas apie jį galvoja. Jam tai yra svarbiau ir jisai siekia tų dalykų, kad Dievas gali duoti labiau negu paties Dievo. Ir šitą sieną, tos dalykus reikia palikti, o kelionį vidun reikia palikti ir tai. Rūstybė, žmonės lengviau susierzina, jums trūksta švelnumo. Jie neturi kantrybės laukti Dievo. Dvasinis rajumas. Rajumas. Žmonės, kuriems būdinga ši savybė, priešinasi kryžiui ir kaip maži vaikai renkasi malonumus. Negali atsisakyti kasdienių malonumų, kas tai bebūtų. Gali tai būti maistas, televizorius, cigaretė, nežinom, kažkoks per bendravimas, nesustojimas, kalbėjimas. Jisai ieško kažko, kažkur nueiti, kažkur pasidžiaugti. Atostogas po atostogų ir dar vienas atostogas. Savaitgalis po savaitgalį ir dar vienas savaitgalis kažkur. Gamta. Dalykai, kurie patys iš savęs yra gražus, bet žmogus jisai paima tos dalykus ir naudoja kaip pakaitalą tam buvimui su Dievu. Suprantat skirtumą, ar ne? Kad yra
gražus dalykai Dievo kūrinyje yra, kada tu juos naudoji kaip kažkokį pakaitalą tiesiog. Dvasinis pavydas, ypatirinti žmonės jaučiasi nelaimingi, kai kiti tobulėja ir jie pastoviai lygina save su kitais. Dvasinis pavydas. Pastoviai lyginėsi su kitais ir jauties nesaugus. Tinginystė, juos apimti žmonės vengia sunkumų, jų tikslas patirti dvasinį malonumą ir gerai jaustis. Taigi, šitie dalykai rodo, vat, ko reikia atsisakyti, ką reikia palikti ir toj kelionį vidun perėmė per tą sieną. Šitie dalykai pradeda sudegti, jie pradeda išnykti. Aš tik noriu dar atskirti vieną dalyką, kad išbandymai ir ta tamsi sielos naktis yra skirtingi dalykai. Išbandymai, kartais mes žiūrim išbandymus, ir, pavyzdžiui, turi kokį piktą kaimyną, išeini ryte ir jis tave apšaukia. Čia mano tamsi sielos naktis. O, jis turbūt velnis jūstas. Vakar papuoliau į kamštį. Na, čia tamsi sielos naktis. Ne, čia yra išbandymas. Kažkoks, žinai, susipikimas su kažkuo ten susipikai, ar kažkas pikta kasininkė tave, žinai, ten kažką padarė tau, ilgai eilėje, ar spūstis kažkur, ar gatvėje, ar kokioj parduotuvėje. Tai yra smulkmenas. Tai yra smulkmenas. Kūdikiai Kristui, aišku, tuos dalykus jos išpučia, žinai. Kūdikiai Kristuje, kaip maži, jo Dievo irgi mato visur, bet taip jo mato daugiau negu reikia, arba kito maki mato. Vienas žmogus sako, aš įtikėjau, man viskas pasikeitė, aš važiuoju per miestą, man visą laiką žalia šviesa užsidega. Wow, kaip Dievas jį myli, žinai, jis kai tik važiuojam taip žalia šviesa. Tai yra gražu, tai yra fainai, tu matai Dievą, matai tą malonę, tu matai tokiom gražiom akim. Žinot, išsimylėjai žmogus, jis visur meilę mato. Žiūri, ir tie bučiuojas, ir tie bučiuojas, ir tas, kaip visi, visus myli, kiek daug meilės. Nes jis yra taip apimtas tos meilės. Bet paskui, kai mes einam per gyvenimą, mes turim atpažinti, kad išbandymai, tokie trumpi dalykai, jie nėra tai, kas pakeis tave giliai. Tamsi šita naktis tavo sielos. Tai bus tikrai daug rimtesni dalykai. Kartais tai trunka mėnesį, du, gali trukti keletą metų. Kai vyksta kažkokia gili netektis, kai visa kontrolė išsprūdo iš tavo rankų, arba tu suvoki, kad tu nevaldai visko. Tie dalykai, jie nėra tokie, žinai, trumpalaikiai. Aš noriu perskaityti, ką rašo apaštalas Jokūbas, kuris perėjo išbandymų, galiausiai nukirto galvą. Bet jisai, Jokūbo pirmas skyrius, rašo apie išbandymus. Antra, ketvirta eilutė. Ir išmėginimus jisai sako, mano broliai, laikykite didžiausių džiaugsmų, kai patenkate į visokius išbandymus. Žinokite, kad jūsų tikėjimo išbandymas ugdo ištvermę, o ištvermėte subręsta iki galo, kad būtumėte tobuli, subrendę ir nieko nestokotumėte. Padrasinimas yra štai koks. Kai jūs patenkate išbandymus, kai jūs einat per kažkokį nepatogumą, per sunkumus, darykite tai su džiaugsmu. Ir tu sakai, kaip galim džiaugtis, kai esi giliam liūdesy? Džiaugsmas nėra tokia juoko emocija. Džiaugsmas yra gilus toks pasitenkinimas, žinojimas, kad Viešpats yra su tavim, kad Viešpats kažką padarys gero tavyje per tą išbandymą. Jis sako, išbandymas, tas tikėjimo išbandymas, kada tu turi tikėti Dievu, net kai jo nejauti, net kai jo nematai, kai jautiesi apleistas, turi tikėti, kad tai pagamins tavį ištvermę. O ištvermė, subrendus iki galo, atves tavę į tokią kitą brandą. Ir graikų kalboje, kur sako, subrendę ir nieko nestokotumėte, šitie žodžiai reiškia, kad Dievas pats į tave įdės dalį save, savo savybių. Paklausyk dar kartą. Kai tu eini per išbandymą ir išlieki išbandymą, pakėlęs akis į Viešpatį, tu ateini iki tokio taško, kur tu nebestokoji nieko. Dievas pats į tave kažką įdeda, savo savybės, savo kantrybės, atleidimo, atjautos, gailestingumo.
Nors tu galėtum teisti ir esi labiau pažengęs, bet niekada nežiūri kitus iš viršaus ir sakai, ai, koks tai kūdikis dar Kristuje, leisk aš už tave pasimelsiu. Nebėra tų dalykų. Tu tampi daug jautresnis. Nebėra tos puikybės, nebėra to lyginimas. Ir raštas mus moko džiaugtis, kai mes einam per tos dalykus. Ir kai mes kalbam, kad yra netektis, atsižadėjimas savęs ir lipimas ant kryžiaus, ir pagalvoti, siaubas, niekada neįsiu to keliu. Visi, kurie perėjo, yra dėkingi. Iš tiesų, aš esu labiau Dievui dėkingas ne už tos pabuvimus ant kalno, viršūnėje kažkur, kur Dievo artumas toks didžiulis buvo. Bet iš tiesų, kas įvyko manyje perėjus per skausmą ir netektis? Už tai aš esu labiau dėkingas. Taip žiūrint iš ilgalaikės perspektyvos. Kai buvau ten, aš nelabai džiaugiausi. Dabar, kai yra kažkoks sunkumas, ateina ir džiaugsmas ir žinojimas, kad Viešpatie, tu gali mane palydėti ir tu tikrai manęs nepaliksi. Taigi tik tokiu būdu Dievas mumise iš tikrųjų užaugina kažką brandaus. Ir pasakysiu štai ką, esu jau tai minėjęs. Knygos mūsų negali pakeisti. Net Biblijos skaitimas mūsų nepakeis. Dievas mus pakeičia. Dievas įdeda į mus kažką brangaus. Kai mes susitinkame su juo, palikę save, savo užgaidas, savo norus ir pasidavę jam. Tada Dievas įdeda kažką į mus. Kai matomus mes patikimi, galime mus kažką įdėti. Tai yra jo būdas. Knygos yra fantastinis turtas, kurį turim skaityti, domėtis, mokytis visuomet. Skaityk knygas, jos apšvies tavo protą, leis tau lengviau pereiti per tos dalykus, bet jokia knyga neįdės į tave kažką, ką tik Dievas gali įdėti. Knyga jinai tau kaip šviesa, jo žodis yra kaip šviesa mūsų takoj, per kurį mes pamatom, kur eit, kad nenukryptumėm, neužstriktumėm kažkame, bet tikri pokyčiai. Yra per skausmą labai dažnai. Ir tikras savęs įsižadėjimas. Ir žmogus, kuris nėra matęs netekties savo gyvenime, yra kitoks. Jis dažnai toks, ja, viskas gerai. Jis eina taip. Ir labai dažnai pasinėra to jautrumo vidinio akių pamatyti, kas vyksta kitose, negu kas vyksta jame pačiame. Kas įvyksta, kai mes perinam per tą sieną? Kokios savybės mus pažymė? Mes tampam labiau nusižeminę. Žmogus, kuris pereina per sieną, pas jį atsiranda tikresnis nuolankumas. Ir to nuolankumo yra daugiau. Tai yra gebėjimas nesureikšminti savęs. Gebėjimas neiškelti savęs aukščiau kitų. Jis visą laiką pasižymi irgi kitų žmonių neteisimu. Žmogus, kuris yra nuolankus, neteisi. Bet Jėzus Kristus sako, aš netėjau šį pasaulį teisti. Bet krikščionims, žinot, tai būdinga. Sakai, nežinau, kaip jinai elgėsi, kaip jinai dar save gali krikščionį vadinti. Kartais taip dažnai išgirsti tokius dalykus. Kažkas teis, aš tai jūs nevirškinu. Nežinau, kaip išversti anų kalbą. Negaliu tiesiog pakęsti jos. Ir tai yra kas? Tai yra, nu, kad mumyse dar labai daug mūsų yra. Kada mes nusižeminam, iš tiesų, per skausmą mes nebeteisim. Karlas Bartas yra pasakęs, kad nuodėmės šaknis ir kilmė slypi puikybėje, kurios apimtas žmogus nori būti savo ir savo artimo teisėjas. Aš pastebėjau dar vieną dalyką, kad perėjus per kažkokį skausmą ir netektis, net savęs nebeteisi. Aš net nebežinai, kaip teisti. Tik suvoki, kad esi menkas. Dažnai meldės Viešpatie pasigailėk manęs nusidėjėlio, bet galvoja, net negaliu savęs įvertinti. Apaštalas Paulius irgi sakė, sako, aš
Aš net savęs negaliu įvertinti, aš nesu tinkamas teisėjas. Viešpats yra teisėjas, jis vieną dieną mane įvertins. Aš net negaliu pasakyti, kad esu labai dvasiškas, esu labai pažengęs. Jis suves visas sąskaitas pabaigoje. Bet mumyse puikybė nori visą laiką mūsų įvertinti ir kitus įvertinti. Kai mes pereinam per tą tamsią sielos naktį, tas noras kitus teisti, vertinti, dingsti. Nebeteisime. Ir taip pat nebeteisime, nebesame tokie įžeidus. Pranciškus labai gražiai pasakė, palaimintas tas, kuris nieko nesitikė, nes jis džiaugsis viskuo. Žmogus, kuris daug ko tikisi, labai dažnai daug ką ir nori kontroliuoti ir valdyti. Su savo lūkesčiu jisai uždeda tokį ir kontrolę, ir tokį norą suvaldyti. Ir tada būna labai įžeidus, kada kažkas neįvyksta taip, kaip jie nori. Bet kai mes paliekam tos dalykus ir atsižadam savęs, nebesam tokie įžeidus, nebenorim taip valdyti, kada nieko nesitikė ir džiaugtis viskuo. Dabar spėjom, ne tai, kad mes turim būti tokios amėmus, be jokių norų, be jokių vilčių. Ne, bet vilčių, kurias tu susijai su tokia savo aistra, su tokiu geismu, kad aš būtinai noriu tą matyti, aš noriu turėti tą ir tą. Ar tai būtų daiktas, ar žmogus, ar kažkokia draugystė, ar kažkokia karjera, kas tai bebūtų. Bet viena iš savybių yra didesnis nusižeminimas. Antras dalykas, kad labiau pradedam vertinti šventą nežinojimą, tą Dievo slėpinį. Dažnai jauni krikščionys ir viskam turi atsakymą. Į visus problemas jie turi atsakymą. Tik turi daug atsakymų. Štai jau krikščionys metai du, tu pasipilna atsakymą. Bet kokia problema, ir tik tai pradedi kalbėti, žmogus, ką nors vardina jau problemą. Ir tas iš karto turi tris atsakymus. Aš žinai, pereis per kažkokį išbandymus toje kelionėje, tu supranti, nėra viskas taip paprasta, nėra taip lengva. Kartais, kodėl Dievas leido tai išgyventi? Aš nežinau. Pradedi sustoti. Augustinas yra pasakęs, jei tu supranti, tai supranti ne Dievą. Jeigu tu galvoji, kad jau jį taip pažįsti, tai tu jo nepažįsti. Nes kuo daugiau žinai apie Dievą, tuo labiau suvoki, kad jis yra nesuvokiamas. Kuo daugiau sužinoji apie jį, tuo matai, kad ten gelmės dar daugiau yra. Iš pirmo žvilgsnio jis toks paviršutiniškas gali pasirodyti. Bet kuo daugiau jį pažįsti, ten gelmė yra neišsemima. Aš turiu tokį naują draugą, su kuriuo susipažinau prieš keletą metų. Jo vardas Peteris Sprogis. Iš Latvijos. Jis yra Baptistų sąjungos vyskupas. Praeitais metais man teko su juo skristi į Čikagą kartu. Mes lėktuve sėdėjom šalia 8 valandas kartu. Kalbėjomės. Buvo rugpjūčio pradžia. O paskui rugpjūčio 26 dieną, praėjus keliom savaitėm, ten grįžus po kelionės, jo dukrytė mirė, jis turėjo 3 vaikus, 6, 4 ir 2 metukų. Ir daug kas pasikeitė jo gyvenime. Dieną po tos mirties jis parašė tokį laišką, kurį aš noriu jum paskaityti. Man atsiuntė tą laišką, jis mane taip palietė labai, tai vyko rugpjūčio 27 dieną, kai jis parašė laišką 26 dieną sekmadienį, jo dukrytė mirė. Jis tiesiog užsikosėjo kažko ir pradėjo dusti, bandė atgaivintis, įkišo pirštus, laikė burnoj, norėjo ją išlaikyti, nuvežė į ligoninę, bet jis vis tiek mirė. Aš tai, ką jisai parašė, jisai jai laišką parašė. Noriu, kad uždėtumėt jos nuotrauką. Jos vardas Bela. Štai tu mažoji Bela. Keletą minučių prieš tavo išeinant pas Jėzų, mano fotografavo ją tą sekmadienį po pamaldumų. Tavo mamytė nufotografavo tave, Bela. Tu žinai, kad mes mylime tave. Tik vakar mes dalyvavome šventinėse pamaldose Valmieros bažnyčioje. Tu ėjai sekmadieninė mokyklėlė. Po to atėjai atsisėdai šalia manęs ir mamytės ir piešiai širdelės savo naujoje užrašų knygutėje. Mamytė tau pašnipždėjo jausmą. Aš myliu tave. Tu esi labai graži. Tu būsi dainininkė. Pamaldos tęsis, tu atėjai pirmą eilę, atsisėdai šalia manęs. Piešiai mažas gėlytes.
Aš pašnipždėjau tavo jausį, aš myliu tave, tu esi labai graži. Mes tau dažnai sakydavome tuos žodžius, dažnai sakydavome, kad Jėzus myli tave. Taip dažnai tu ateidavai, prisiglausdavai prie manęs, prie mamytės ir pasakydavai tik taip, kaip tu moki. Aš jis myliu. Ačiū tau. Labai dažnai gėdodavai pati savo vieną giesmę, kurio žodžiai buvo aš ateinu pas tave Jėzų. Tu esi mano džiaugsmas, kai jo neturiu. Tu esi mano stiprybė, kai esi silpnas. Tu esi mano draugas, kai esu vienas. Tu esi mano Dievas. Kartą buvau pavargęs ir grubus, tu pradėjai tyliai gėdoti šią giesmę savo. Man pasidarė gėda. O po maldų tu bėgioji saulėtame bažnyčios kieme kartu su savo sesėmis ir kitais vaikais. Mes visi ten buvome. Mama tave nufotografavo. Tavo šviesų, mielą veidą. Žydras akis. Tu esi tokia graži. Dažnai tavęs paklausdavau, kodėl tu tokia graži. Tu atsakydavai. Dievas mane tokia sukūrė. Mes atsisveikinome su visais ir pradėjome eiti link mašinos. Tu bėgai mūsų prieš akyje. Ir jau po kelių sekundžių kovoji dėl kito savo kvėpsnio. Mes bandėme gražinti tave pas mus, darėme dirbtinį kvėpavimą, judiname tave. Daug žmonių aplinkui pradėjo melstis Dievui ir šauktis Jėzaus vardu. Netrukus atsidūrė reanimacijos palatai. Ten koridoriuje už stiklinės sienas aš kritau ant kelių ir meldžiausi Jėzui, kuriam dažnai mes melsdavomės kartu su tavimi. Mamytė ir tavo sesutės meldėsi mašinai. Aš meldžiausi ir meldžiausi, bet paskui aš atidėjau tave į dangiškoje tėvo rankas. Mane sutrikdė ta mintis ir aš pats nesupratau, iš kur atėjo tie žodžiai. Ir nors gydytojai reanimacijos palatoje kovojo dėl tavo gyvybės, man pasirodė, kad tuo momentu tavo siela išėjo į dangų. Mes stovėjome šalia tavo lovos. Dirbtinis kvėpavimas vis dar buvo įjungtas, bet tavo širdelė jau nebeplakė. Aš pabučiavau tave į kaktą, kaip ir kiekvieną vakarą prieš tavo užmiegant. Padariau mažą kryžiaus ženklą ant kaktos. Tu visada norėdavai, kad tas ženklas būtų didelis ir jeigu aš padarydavau mažą, tu mane pataisydavai. Dabar tu gėdi danguje, tu gėdi Dievo garbei. Aleliuja. Mes turime tiek daug prisiminimų, mes važiavome namo, lėlėtus ir mes verkėme. Mes taip norėjome atsiskirti, mes taip nenorėjome atsiskirti nuo tavęs. Tu padarėjai mus labai turtingais ir tavo išėjimas namo davė mums daug dovanų. Mes turime daug nesuvokimų, gražių prisiminimų apie tai, kaip tu šokdavai, kaip ištisas valandas viena pati dėlioji dėlionės. Brangioji, tai esi su Jėzumi ir tau yra gera. Tu buvai su mumis truputį ilgiau nei 4 metus, bet tavo trumpas gyvenimas, tavo mažos pėdutės paliko gilius pėdsakus. Mes niekada nebebūsime tokie pat. Dievas naudos tave ir tavo išėjimą savo šlovę. Daug dalykų mes nesuprantame. Ir negalime suvokti, bet aš tikiu, kad daug žmonių bus dangoje dėl to, kas atsitiko su tavimi. Tu ir tavo 4 metų, kai padarė daugiau, negu aš per savo beveik 40 metų. Net ir dabar matome, kaip Dievas tave panaudoja. Daug dalykų pamatysime tik nuėję į dangų. Man atrodo, kad net šiandien tu išgelbėjai vieną griūvančią šeimą. Ir 2 berniukai vėl turės tėtį, kuris gyvens Dievo garbei. O brangi Bela. Tu dažnai pasitikdavai mane grįžus iš darbo, pribėgdavai ir sakydavai tėvelį. Jeigu Dievas man leis, aš dirbsiu čia ir po to grįšiu iš darbo ir tu atbėgsi pasitikti mūsų. Mamytė ir aš tave labai mylime. Tu visada liksi mūsų širdise, kol mes vėl susitiksime. Ačiū tau. Viešpats davė, viešpats paėmė. Tai būna šlovė viešpačiai. Prieš 3 savaites aš kalbėjau su Piteriu ir praleidau visą dieną. Sako, šiandien aš turiu daug daugiau klausimų negu anksčiau. Čia diena po to parašytas gan optimistiškas dar laiškas. Sako, skausmas dabar tebėra toks per didelis. Ir tai yra paslaptis. Nežinau, kodėl Dievas leido tai. Sunku suvokti. Pirmas atsakymas būtų toks. Kai iš čia parašė. Bet kartais yra sunku suprasti. Daug Dievo vyrų perėjo per tą gilę sielos naktį. Norėtus kartais nuo jos pabėgti. Dovydas kažkada turėjo
sėkminga tokia karjeros pradžia, jį patepė karalium, paskui jis nugalėjo Galijotą. Po to 13 metų slapstėsi nuo Sauliaus 3000 vyrų, kurie norėjo jį užmušti. Jis parašė daug psalmų tuo metu. Buvo giliam skausme. Paskui net jo šeimoje prasidėjo bėdos. Jam teko bėgti nuo jos paties sūnaus, Abšalomo, gražaus jauno vyro. Ir jis bėgo nuo jo. Jis parašė psalmų. Klausykit. Tie, kurie sekė Dievų Senajam Testamente, dažnai būdavo įtampoje gilioje ir išmokdavo laukti. Dovydas vieną kartą meldėsi, Dieve, jeigu tu neįsi priekiai mūsų, mes neįsim jokį karą. Mozė sakė, mes niekur nepajudėsim viešpatė, jeigu tu neįsi priekiai mūsų. Vienas iš dalykų, kaip tikintieji mes, kol atsidurėme kitos sienos, tai mes labai dažnai norim veikti, net jeigu Dievas neveikia. Jeigu Dievas kažko nepadarys, tai mes tikrai padarysim. Yra tas judėjimas pirmintas, tas noras siekti, pasiekti, kažką nuveikti, padaryti. Bet tikra dvasinė branda, emocinė tokia branda, yra susijusi su giliu laukimu Dievu ir ilgu laukimu. Kartais tai gali užtrukti mėnesius, metus, kada mes laukiame. Paskutinis dalykas, mes mažiau prisirišame prie žemiškų dalykų. Iš tiesų svarbesnis klausimas tikinčiojo gyvenime yra
ne toks, ar aš esu laimingas, bet ar aš esu laisvas. Šitas pasaulis, kaip Hebrajams laiške parašyta, sako, viską praisganti nuodėmė, man patinka tas įvaizdis toks, kad kai eini per šį pasaulį, yra daug nuodėmės, kuri apraizga, tave pagauna kaip į spąstus. Ir krikščioniško gyvenimo tikslas yra išsivaduoti nuo daiktų, naudoti daiktus, naudoti juos, bet būti laisvu nuo jų, neprisirišti. Štai ką rašo apaštalas Paulius, pirmam laiške korintiečiams 7 skyriuje. Krikščionis eina per išbandymus, per sunkumus, ir jis sako žmonėms, kurie galvoja tuoktis, nesituokti, ką jiems daryti. Ir jis sako, sakau jums, broliai, laikas yra trumpas. Belieka tiems, kurie turi žmonas, gyventi tarsi jų neturėtų. Ir kurie verkia, tarsi neverktų. Ir kurie džiaugiasi, tarsi nesidžiaugtų. Ir kurie perka, tarsi neįsigytų. O kurie naudojasi šiuo pasauliu, tarsi nesinaudotų. Nes šio pasaulio pavidalas praeina. Tai irgi yra viena iš savybių. Perėjus per šitą tamsią naktį yra atsižadėjimas tų dalykų, nebeprisirišimas prie jų. Jie nebėra tokie svarbus. Neprisirišimas iš tikrųjų yra didžios vidinės ramybės priežastis. Kad žmogus yra laisvas nuo daiktų ir tampa laisvas nuo žmonių. Pas jį yra gili vidinė ramybė. Jis nebėra valdomas jų. Kiek daug energijos išeina tam, kad mes turėtumėm, įsigytumėm ir ką apie mus pagalvotų iš to, ką mes turim ar ką mes nuveikėm. Ir čia Paulius sako, kas įsigyja kažką, tarsi neįsigytų. Tu nusipirkai daiktą, bet tarsi jis ne tau. Tu jo naudojasi, tu šventi šventes, tu linksminėsi gyvenime, visą tai gali daryti. Vesti, pirkti, naudoti. Bet netame yra mūsų gyvenimas. Mes tampam laisvi nuo daiktų galios. Aš noriu užbaigti vieną Tomo Mertono mintimi apie tai. Jisai sako štai ką. Abejoju, ar pasaulyje dabar yra 20 gyvųjų, matančių tikrovę tokią, kokia ji yra. Tai reikštų, kad yra 20 žmonių, kurie yra laisvi, kurių nėra užvaldęs, netgi neveikia joks prisirišimas prie jokio kūrinio, savęs paties ar prie bet kokios Dievo dovanos. Bet tai yra siekinys, kad mes nebūtume prisiriši net prie savęs paties, nei prie jokios Dievo dovanos. Dabar mes turėsime komuniją, kurią Kristus paliepė mums švęsti. Komunija yra mūsų bendrystės su Kristumi šventimas. Kristus atidavė save už mus. Jis neprisirišo prie nieko šitam pasaulyje. Buvo laisvas ir įsipareigojęs mylėti. Kristaus atleidimas, jo priėmimas tavęs yra šitoj komunijoje. Jeigu tu esi krikščionis ir Kristus yra tavo viešpats, tu gali dalyvauti šiai komunijai, mes pradėsim gėdoti giesmę ir padalinsime šitas taureles ir duoną. Jeigu esi nekrikščionis, tiesiog gal kelionėje esi, bet dar nesipavedę savo gyvenimo Kristų, nedalyvauk komunijai, nes tai papiktins Jėzų. Jeigu gyveni kažkokioj žinomoj nuodėmėj, irgi nedalyvauk komunijai, nes taip užsitrauksit savo teismą. Nes kai mes dalyvaujam komunijoje, mes esam vienumoje su Kristumi ir mes susijungiam su Juo. Ir jeigu tu esi netyras, tu esi nuodėmėjai, ar esi netikintis į atmetį savo gyvenime, tai nepiktink Jo. Ta prasme, čia nereikia nei prieš ką vaidinti, kad tu esi vienumoje su Juo. Bet mums tai yra didžiausia dovana ir džiaugsmas. Šitas laikas, jeigu tu žinai tą nuodėmę, tu gali atgailauti, tiesiog išpažink jam. Viešai tiesiog, kad gali kiti negirdėti, bet Dievui pasakyk, išpažink jam savo nuodėmę ir dalyvauk komunijoje. Taigi, paprašysiu dabar visus atsistoti ir pasimelsti. Kristau, ištirk mūsų širdis
Suteik mums drąsos žengti į tą tamsią sielos naktį. Iš vienos pusės tai ne mūsų pasirinkimas. Labai dažnai ateina ta tamsa per išbandymus, išmėginimus. Ir aš manau, ne vienas čia yra šitoje vietoje, kuriam reikia pereiti per sieną ir jie vis atsitrenkia ir gal jau 10 ar 15 metų tikėjime, bet vis prie tos sienos. Tėve, pervesk mus per sieną. Leisk mum eiti, atsižadėjus savęs, patirti kryžių. Ištirk mus dabar. Leisk mum viešpatį atgailauti. Atsiprašome tavęs dėl savo nuodėmių. Palaimink viešpatį šį komunijos laiką. Amen. Viso to.